svečiuose Mindaugas Ancevičius, čiabrelis. Kodėl čiabrelis? O Jezu, vaikystėje susikūriau abeilą ir liko toksai. Ta, aš nežinau, mama čiabrelio arbatą dažnai girdėdavo. Rimtai? Rimtai vaikystė tavo emilas čiabrelis buvo? Ir dabar. Ir dabar? Visuose oficialiuose visur oficialiai mano emailas įmonės visas susintinės, man scenarius siunčia šito. Geras, nes mano vaikystės emailas buvo tai gangsteriuks, xxx ir ten dar kokie gal trys skaičiai. Ir aš atsimenu vieną kartą, kai nuvažiavom į Omnitel, į Arbitę, žinai, būdavo anksčiau tie flešiukai, kai nešiojami į kompą, kišdavos internetas. Ir mes su patėviu nuvažiavom kažkada į Bitę saloną, kad man išimtų tą internetą, žinai. Ir sako, tai sakykit savo elektroninį, mano patėvis, žinai, neturėjo jokio elektroninio paštą. Ir aš toks, blėt, gangsteriuks, xxx, ten kažkokie skaičiai ir eto.one.lt. Pradėjo žvengti, žodžiu, ten visas personalas, biški buvo gėda tam. Aš buvau, mano pirmas vaikystės buvo Pažarinskas, nes kažkada... Ten bečių pakruniai. Ne, buvau plaukus, buvo romantiškas ten vakaras, pirmos meilės kažkas tais, ir žvakutė ant spintelės prie lovos uždegta, o aš volosas buvau, iki pečių plaukai. Aha. Ir kažkas ten, fainai, kažką kalbam, kažkas tais, ir aš atsilošiau, ten žvakutė ant tos, ir gal atsilošiu, kažką sakau, ir tu sako, pradėjau švengti, man plaukai užsidegė. Pažarinskas, nes susidegęs buvo. Geras. Ir kas raskiausiai, po pirmo kurso filmavus pas vėlyvį šitam AXX buvo ten tokie filmukai, pats pirmas darbas prieš kamerą. Ir man, aš jam daviau šitą mailą, kad man atsiųstų tekstus, ten kažką, skriptą. Ir kadangi mano mailas toks buvo, man į programą plakatose buvo parašyta Mindaugas Pažarinskas. Pozarinskas netgi. Buvo jokingai. Wow, geras. Geras. Tai ką, tu man ir atrodo toks pasiūtęs pakankamai. Kokia buvo tavo vaikystė? Koks buvo vaikystė? Jei dar dažnai tėvai eidavo į mokyklą dėl tavęs? Ne, dažnai neįdavo. Mano mama pati dailės mokyklai dirbo. Aš tos mokyklos kitam skiriu, tai kartais būdavo čiūdų, tai reikėdavo tik tais į kitą kabinetą nuėti mamą pakviest. Taip. Bet pačioj mokykloj gal vieną kartą, man atrodo, buvo tėvai atvažiavę. Nusimuilindavai, žodžiu. Ne, ten tiesiog... Šiaip buvau tas, kur pamokas mažai lankydavau, nes jeigu neįdomu, aš negalėdavau prisiversti mokytis. O jeigu įdomu, tai man gerai sekės mokslai. Man ten matematikos, fizikos, olimpiados visokios. Buvo tas, kad nes kai tėvai nustojo tikrinti namų darbus, aš nustojau mokytis namuose. Nes tu grįžti vakarį. Kokia dintą, klasika. Po visų būrelių ten ir taip toliau, ką tad darai. Sutarčia mokytis, kas pasūdas? Ir jo labu, kad aš suprasdavau. Man nereikėdavo papildomai mokytis, man tik laiko užtrūkdavo. Pavyzdžiui, jeigu pirmat, kai reikėdavo išspręsti 5 uždavinius, aš išspręsdavau 3. Teisingai, jie buvo teisingi, bet kadangi namų darbo nedarai, tai nėra spartos. Tau reikia tas formulės įsivedinėti ir tu nespėjai, ilgiau laiką užtrunki. Tai gaudavau prastas pažymis iš matematikos kaip per užkontrolinius, bet tada būdavo pavasarinis semestras ir ten olimpiadas prasidėdavo. Olimpiadose ten, žinai, 4:09:03. Taip. Tai laiko pagalvoti pilną ir ten pasikeldavau. Wow, geras. Darom mes tau dabar bitutę. Kodėl bitutė? Kokia mintis po šito? Nes esu didelis, čia kamanė. Kamanė. Nes esu didelis transformerių mylėtojas ir džiaugsmą stebėjau. Ne, iš tikrųjų čia prieš pradedant kažkaip sužinojau. Ne, įvedi tą Bumblebee, tai metą šitą bitutę normaliai ir metą, aišku, transformerių kamanę, o gal šitą. Ne, iš tikrųjų, tai kažkaip man toks tautosakos visi dalykai, bičiulis, pavyzdžiui, bičiulys, tai aš man, žinai, kad žodis bičiulis yra nuo bitės.
Ir senais laikais bičiulis buvo aukštesnė forma. Dabar yra draugas, o bičiulis tai yra toks bičiulis, žinai. Taip. Seniau bičiulis buvo aukštesnė forma negu draugas. Nu, draugas buvo draugas, o bičiulis tai yra tas jau mamen. Jo. Tai man tas, nu, aš supratau, kad bičiuliai mano gyvenime, žinai, gali neturėti daug pinigų, turėti gerų draugų. Tai manau, kad turtai didesnė yra tose žmonėse. Tai manau, kad, žinai, ir bendražygiai pas mus teatre tu negali, žinai, dirbti ir tik tais dirbti. Nu, tu turi susibičiuliauti su kolektyvu. Nu jo, kolegom. Vis tik yra bendražygiai, o ne bendradarbiai. Tai tas, o ir šiaip bitė, matai, mes turim tą pačią gyvastį, bitė nekrinta, nestimpa, nedvesia, o miršta kaip žmonės. Tada nuo vaikystės mėgau labai tokia roko opera, yra lietuviška, yra ir Kastytis mano prietelis ir bičiulis, be Rimvidas Tankevičius rašė tekstą tai, ir ten labai graži logika. Ten Rimvis turėdavo tokį pratesti, nu, kai pasakos nelaimingai baigės, ten Andersenas ar dar kažkas, tai, kad jam vaikui ramiau būtų užmigti, prisikurdavo alternatyvės pabaigas, susigalvodavo, kur gerai baigės ramiai. Ir jam reikėjo Klaipėdos miestui, ten jubiliejus buvo kažkoks Klaipėdos, ir jam reikėjo daryti muziklą, suskilę pasiūlę Rokas, man atrodo, jam rašyti tekstą, ir jie paėmė Juratės ir Kastyčio legendą ir pratės, ir man ten gražus labai momentas, nes ten, žinai, ta legenda baigės labai prastai, Juratė negyva, Kastytis rūka depresuhoj šitą ir Rimvis pratėsi šitą legendą, jisai padarė taip, kad Kastytis nepasiduoda, pasiema Juratės lavoną ir varo pas žymį kopų senį, savo daryk, ką nori, man reikia jos gyvos. Ir šitas atvelka Smoriginas, klapusėdė, žinai, žinystas atvelka Avilius, ištepa Juratės negyvo kūną medum ir paleidžia bitas. Ir bitutės sugėmė tą jos negyvo kūną. Ir kai bitė įgėlėmį miršta, vadinasi, duoda savo gyvastį. O mes, kadangi turim tą pačią gyvastį, nedvesia, nekrintos, tam pamiršta. Ir tų daug, žodžių, paleido bites, bites sugėlė jos negyvą kūną ir atidavė savo gyvastį tą Juratės ir tų daug mažų gyvybėlių pagalbą jis prikelė Juratę. Mane čirpai nuėjo. Ja, gražu. Ir, wow. Ir tada, aišku, jie iškart pasimylė ten labai gražiai, ten tas visų dainuojimo prie laužų, ta daina, kur, kodėl tariau man gerą čia, tai visi žino. Žodžiu, ir tada susipyksta dievai, Kastytis išvaro į karą, nes reikia atstovėti už ką prisikalbėjai. Jis per kūną su Neptūnu susidaužo, o Juratė jau nes čia. Ja. Ten yra viena labai graži sena, ten yra tokia graži erotika. Aš negaliu, bendravęs su pačiu autoriu, ten yra ta, kai grįžtais iš karo, Juratės nematęs ten virš metų, nu, karai seniau ilgiau eidavosi į karą, žinai. Nu, ir dabar ten jis vyksta ilgai. Per ilgai. Grįžkiai. Tai grįžta Juratė jau pagimdžius ir jie susidainuoja. Jisai jai dainuoja nubusk, nubusk ir patalus praskleisk, mano dėl nuos švelnumo paukštis spurda. Gražu. Gražu, nu, bet supranti apie ką. Taip. Mano dėl nuoš ir pasakar viską ir pasižiūrėjau. Ir spurda tas paukštis. Rim, taip. Po. Okay. O Juratė jam atidainuoja dar gražiau. Nuo mūšio lauko tu kvepi rūkščia žemiau, nuo plaukų tavų pavojų miglos klaidas, tada apkabink, parties, paliesk, bučiok mane, rasotom lūpom užgydyk mano žaizdą. Oh. Erotikas pilna. Nu, bet gražu. Gražu. Ir aš tą erotiką pastebėjau, aš visą mokyklą buvau atklausęs ir aš šitų dalykų, tų detalių nepastebėdavau. Mane Rimvis išmokė, kaip skaityti poeziją, kas po tekstu yra, nu, kad, nu, tiesiog tau gražiai skamba ir gražiai skamba, negalvoju dažnai, o kas ten parašyta. Aišku, paskui labai sunku padėjo klausyti kai kurios populiariosios muzikos. Nes Nes tu, nu, klausėjai, va, ką tu dainuoji, taip, čiūvas, arba. Taip.
Biškį pasiknisau po archyvus, po senus straipsnius, tiesiog buvo. Aš taip darau, man įdomu paskaityti. Ir bet žin, labai mane... Bet žinai šitą, kad nu, normaliai, jeigu žmogus gyventi, tai žiūrėdėm save prieš 6-7 metus, jis taip turėtų galvoti, plema, tas tik kaušas buvo. Jo, bet tame ir yra įdomu, ant kiek keičiasi dalykai. Nu, vat, man visą laiką įdomu pasižiūrėti, vat, palygint, ką sužinojau iš anksčiau ir vat, kaip dabar viskas. Tai mane labai prajuokinam 2016 metų straipsnis apie Petraškevičius nepasitenkinimą tavo vansais. Man vansai pati geriausia avalinė. Tai dabar žiūrėk, cituoju biškį Petraškevičius žodžius. Provincialu. Kaip ir kelių svečių apranga, kuri verta medinių salų, pigaus alaus ir kaimo turizmo sodybos, bet ne šviežiai išklota raudono kilimo. Tai kaip tu manai, ar jis dabar, jeigu apsimautų vansus, pakeisti savo nuomonę apie šitą avalinį? Teko su juo susidurti kažkur bare, man atrodo, ir aš netgi tą vakarą savanoriškų pagrindų pilčiau gėrimus, man atrodo, vėjose. Taip. Aš jam nenorėjau pilti, nes aš buvau... Nu, kodėl aš tu turiu, aš čia atsakau, net nedirbu, ten kažką. Nes va, tai yra, man tie išvaizdos dalykai nėra svarbu. Kitas momentas, aš nebuvo taip, kad ten tos vansus įsitraukau, žinai, iš savo sportinio krepšio išdymo kur nors ir ėjau ant raudono kilimo. Aš nu, nusipirkau naujus vansus, kurie pagal baltutėliai, tokius pat marškinius tos pačios spalvos prisiderinu. Nu, džinsekai, aš nemėgstu ten tų kažkokios... Šiaip man daugiau mažiau dalampa šitie dres kodai, nes Džonas Lennonas pas karalienę su Beatle batais, su konversais. Čia ciniai yra, menikas kaip nori, taip vaikšto. Ir jisai pažiūrėjo pirmą 6 nuotraukas ir reikėjo jam kažką... Kažką nu, reikėjo parašyti. Reikėjo kažką paloti, kaip čia pasakyti. Ir, o paskui, jeigu būtų paskrolinęs toliau, tai tą patį vakarą visi ten, tai skėdės jėjo ir Koršas, ir Montvidas, ten tą pačiam vakarėlį buvo. Iš tikrųjų, koks skirtumas. Man dėkingiausia, tai kai mano atsakymą paskambino, paklaus žurnalistas, ką jūs manot apie tai, o aš tuo metu filmavau pas Jurgį Matulevičių filme, kur man reikėjo su lasda mūsų žmonės, ten, nu, tamsus, Izaokas, tai jau pasirodęs yra tas filmas, šiaip superinis, tai, nu, ten Šlavės apdovanojimų rekomenduoju pasižiūrėti. Tai ten buvo filmavimas, kur visą dieną tu daužai žmonės, aišku, ten nu, tu sceniškai daužai, bet vis tiek emocija. Ta, atitempi keulį, čiumpi žydą už plaukų, bučiuok čia tavo motiną, ten tu grumdai ją į veidą. Keulė be žiauriai protingas gyvulys. Kai reikia kadre, tu ją tempi ir jinai priešinasi kvykę, nes nu, to ir reikia efekto. O kai ją paleidi, jinai atsistoji kampą pastovi, naujas dublis, o pas Jurgį Matulevičių dublių būna dažnai, nu, 20, tai čia normalu. Ir tu tą keulę jau prieš kitą dublį atgal, jinai pati nueina į startinę poziciją, jos nebereikia tempti. Wow! Jinai jau žino, iš kur pradėti ir dabar mes kovosim. Ir tada atvaidina, sustoja ir grįžti į startinę poziciją, čia iki gyvūno. Ai, nu žodžiu, ir va toks filmavimas, kur rankos sutinė nuo tų... Viskas taip dark, aikšteliai daug asocialių žmonių, nes ten virš 200 masuoti. Ta diena buvo 4 alkoholinės epilepsijos priepuoliai, nes žmonės pradėjo krist kaip lapai, nes per ilgai negėrė. Nu, karštis, stresas, kamera ir asocialų, nu, alkoholizmas. O, per alkoholizmą dar galėsim. Šitą, jiem yra tas momentas, kad jeigu tu tam tikrą laiką... ten neišgėrimas, kai vienas nukrito, tada kitas tarsi tai yra užkrečiama, keliauja. Nu, jeigu tu pradedi bijot, kad tau irgi taip gali būti, tai padidina, tu pradedi kilti tas panikas, jo, ir tu iškrenti iš kunto. Ir kai du pirmi žmonės iškrito, iškvietėm greitąją, tai vienas iškrito, iškvietėm greitąją, kol nuvažiavo iškrito dar vienas, tada iš viso 4, man atrodo, iškrito. Ir po antro greito, jis sako, jūs duodat jam gerti, sako, jo, čia kažkiek vinuko yra, sako, šutinas staigiai į parduotuvę ir parnešat stiprių, nes jie iškris kaip lapai. Žmonės, tai alkoholizmas taip veikia, kai tu jau turi įdirbį, turi varyti... Pilnu tempu. Taip, nes širdis, nu, tai, aš nežinau, organizmas nemėgsta pertrauko. Wow. O dabar dėl grįžtant prie avalinės, ar ne?
Ai, nu, Petras. Nu, grįžt biškį prie. Ir man va tokio filmavimo metu paskambina, ką jūs manot, kad iš jūsų, jūs savo Facebook paskyroje sudirba man tas Petruškevičius. Ir sako, man. Sakau, tegu jisai, sakau, jeigu Statkevičius man būtų, ką nors sakęs, dar kažką sureaguočiau, nes šitas žmogus žino, ką, nu, apie madą. Ir gal aš tikrųjų čia kažkur kažką, šitas žmogus tegu eina pokščių daryti. Nu, ta prasme, aš labai piktai tenai atsakiau, nes, nu, emocija buvo ta, kur, nu, užsikrovęs. Nu, atrado, ką pakomentuoti, ne? Patempė liūtą už jūsų visiškai nelaiku. Paskui, tai va. Paskui vakare skambinu, sakau, ei, nespausinkit taip žiauriai, sakau, kam čia? Tai grįžtant prie avalinės. Jau bus toj metai, kai dirbi Panevėžyje, Juozo Miltinio teatre, teisingai? Yes. 23 kovo mėnesį pradėjai. Taip, taip. Žodžiu, ir pas mus Panevėžyje berniukai labai mėgsta sportuoti. Sportininkai visokie. Tai, ir jie labai mėgsta gerą avalinę. Tai ar jau bandė kas nors tave iššokdinti iš kėdų? Ne, žinok, Panevėžys yra miestas, kur aktoriui gyventi yra, nu, didžiausia satisfakcija. Nu, aš žinau, kad kai kurie menininkai sako, oi, tas dėmesys, oh, vargina, oh, visi malą šūdą. Dėmesys yra malonu, kai žmogus tau pasako, kad pažįstu jis iš teliko, man patinka, kaip jis vaidina, tai dar kažką. Niekada tai neužknisa, tai yra malonu išgirsti. Kai žmogus tas selfius paprašo pasidaryti, irgi tai nėra kančia, tai yra fainiai. Ir Panevėžy, šitie, kaip tu sakai, marozai ar dar kažkas... Sportininkai. Sportininkai. Koks skirtumas? Nu, yra žmonės, žinai, skirtingų gyvenimo pomėgių turi taip toliau. Ir mane jie priema išskėstom rankom. Ir aš su jais pabendrauju, kaip, su nu, kaip man visiškai neaktualu, kokia tavo subkultūra, ar tu su skedais, ar su kerzais. Jokio skirtumo. Panevėžys yra miestas, kuris, matai, savo laiku buvo žymus visoje Europoje per teatrą. Ir šičia žmonių kraujai nesvarbu, ar tu marozas, ar tu buhalteris. Visi aktorius kažkaip labai myli ir gerbia. Čia išlipi, va, tas pa, išlipi iš autobuso vasarą. Bičias su flip-flopais ir šortais trim paloskiam, sako, sveiki, artisti. Ir malonu. Pavadinimas koks fainas. Jo. Artisti. Geras. Čia, kai ta prasme, Panevėžy su kažkos, matai, kitas momentas išmesti iš kerzo ar ten iš sportbačio reikia susipykti. O kai vienas bent nenori pykti, konfliktas sunkiai įmanomas. Nu, jeigu vienas sakys, o tu asilas. Nu, gerai, asilas, nori pyktis, aš nenoriu. Nu, ir viskas. Ačiū. Asilas, kaip ačiū. Ja. Dzin, tai aš pats nėra taip, nu, man, žinai, gauti į veidą sritį dėl darbo neapsimoka. O kai tu eini kažkokius konfliktus, atsiranda šansas gauti. Tai aš niekad nebuvau didelis mėgėjas prasileisti. Taip. Nėra faina. O dar kai blaivas, aš tai iš vis, nu... Iš vis nenori prasileisti. Ne tai, kad nenori, bet tu nežinai, kokia turėtų būti situacija, kad tu prasileistum. Taip. Nu, tu žinai, kaip iš... Tik dramos esmė yra konfliktas. Tai tu dažniausiai žinai, kaip... Jisai formuojasi, kaip užgimsta, kaip vystosi ir ką gali šaukti. Tai konfliktas, kai tavo darbo dalis, nu, tu žinai, kaip jo išvengti labai paprastai. Labai geras atsakymas. Taip, jo, aš irgi labai stengiuosi išvengti konfliktų, yra buvę. Esu gavęs, esu prasileidęs normaliai, bet kažkaip irgi aš stengiuosi, žinai. Nereikia, o kam reikia? Ta prasme, aš tai prasileidęs esu, žinai, kai užpiešęs esi, o aš užpiešęs buvau mėgėjęs normaliai. Tai tave kur nors biškiai žaisti, taigi tu jautrus kaip velnės, o Jėzų, tu čia man kažką pasakai, taigi tu čia man viskas, reikia man įrodyti, kad aš net duchas. Ar ne taip, įsivartyti iš gaidžio. Kur va? Bet iš tikrųjų, tai visą laiką, netgi konfliktinė situacija yra buvus, aš tai nuo to laiko, kai nu, išsiblaiviau, tai nenustojau kažkur lankytis ir buvę kur bando bičias grinai išprovokuoti konfliktą, bet tu pasakai, ačiū mano ribas, man nepatinka, kaip tu darai, ir ko tu iš manęs nori. Nori paklausti, ar nori, kad aš tavęs kažko paklausčiau.
Taip. Ir viskas, jis po 10 minučių prieina, sorry, čia nereikėjo. Tu prasme, jeigu tu neįsižeidi, tavęs įžeist neįmanoma. Taip. Blemba, aš atsiminu, čia buvo irgi čia Panevėžy kažkokiam bariukė, man atrodo. Kažkoks vienas, nu ten labai jau toks įsišokėlis buvo, ten garsiai kalbėjo, keikėsi, ten kažkaip kažkam kažko pasakė, žinai. Ir aš taip draugiškai formai, žinai, sakau, mes norėtume biškį gal tyliau čia pasidėti, žinai, nu, bet taip draugiškai formai. Ble, tu čia gaidy, tu čia pat, tu čia, žinai, ten kažką pradėjo man ten musikuoti, žinai, bet ne, ir jis ten sėdi prie savo to stalo, ten kažką musikuoja, vėjo malūnus, kaip tie šunis ir matau, aš jau kažkam skambina, žinai, šneka, ten į mane žiūri, šneka, į mane pažiūri, šneka, toks, po kokių 10 numetę telefoną ir po 10 minučių prieina, sako, ai, gėlį, čia, o kada galėčiau aš pastojau užsiregistruoti turuotį? Vau, galvoju, nu, vat, žinai, pirmą reikia pabūti tuo ereliu, ne, ten su kažko pasišnekėti ir po to ateis ir, žinai, ir jau viskas pasikeičia. Tai, supranti, vat, ir kartais pagalvoji, ant kiek tavo kažkokia tai socialinė padėtis lemia konfliktų turėjimą arba neturėjimą arba santykius kažkokius. Ta prasme, jeigu jis ten būtų, aš nežinau, kam jis ten skambino ir ką jis ten šnekėjo, žinai, bet jeigu ten būtų niekam neskambinęs, ten būtų jis toliau ieškot kažkokio konflikto, ne? Bet jis turbūt paskambino kažkam, gal jo ten tas draugas kitam laido galėjo, buvo mano klientas, žinai, ten visaip gali būti. Ir vėl, vat, ką tai reiškia, kaip ta socialinė padėtis, žodžiu, įtakoja tavo odos spalvą iš ryto. Jo, bet ta socialinė padėtis, va, vėl grįžtant prie to, kur pasai provincialu. Taip. O kas šitokio? Ta prasme, jo, aš iš Vienkiemio. Aš iš Joniškio miestelio, nu, rajono centras, bet, nu, provincija. Taip. Ir kas šitokio? Aš žinau, kad bulvės net medžių auga. Nu, taip. Kaip tai? Kaip tai? Danė, sakai, galvoja, kad karvės mėlynas. O tai milka apie ką? Nu, supratau. Žiūrėjau spektaklį Joną. Nu. Man jis labai patiko, labai toks gilus, su daug posūkių. Ir rekomenduoju visiems jį pažiūrėti. Ir negalėjau atitraukti akių nuo tavo personažo. Buvai benamis, kuris nešioja į zuikutį ir ta personažas toks atrodė, nežinau, kiek man atrodo, kad jis toks buvo sunkiai einantis, viruojantis, ten toks gal apsinešęs, gal neapsinešęs, gal išgėręs. Tai vat ir man toks iškyla klausimas, ar teko kada nors išgėrusiam, girtam, ar ten iš karto tiesiai po tūso važiuoti į spektaklį. Koks tavo santykis su alkoholiu? Kaip tai vyksta tavo gyvenime? O čia gerai, užkabinai. Aš su alkoholiu nebedraugauju 1,5 metų, nes turėjau problemų su tuo reikalu. Ir ar esu geras prieš spektaklį? Nu, žinai, kai tu esi mirkęs gerai, tai kai tu išgeri 40 prieš maistą, tai nesiskaito gerimas. Tu čia yra tas just prie maisto, o sultis gerti ar alu? Aišku, alu. Tai tas, ar esi tą dieną suvartojęs, tarkim, vieną alkoholinį vieną, tai vienas dalykas. Taip. Ir visiškai to nesididžiuoju. Antras dalykas, ar tu iš po vakarėlio esi, ten tarkim, sekančią dieną spektaklis, o tu, nu, pagiringas. Yra buvę vienas spektaklis, kur man labai daug atrakino ir labai daug davė, kai aš buvau ant mirties lenkščio dėl pagirių. Ir aš atėjau, ten reikia vaidinti komediją. Ir vaidmo tarsi sudėtas, juokingas, klasikinė komedija, neįvardinsiu konkrečiai kas, nes, nu, žinai. Taip. Ir ten juokdavosi, tas mano personažas juokingas, bet tą dieną, kai aš buvau realiai merdintis, man buvo tikslas tai suvaikščioti, susakyti ir nenualpti. Nes, nu, žinai, tas pachmielas, kurį vieną kartą metus, nu, kur...
Tu sielą atidavinėjai. Po gastrolių ten kažkokių įvarėmė, ten kurčinį ašarų prigertą. Nu, žodžiu, baisu. Ir aš negalėjau patikėti, kas vyksta. Žiūrovai juokiasi trigubai daugiau. Ta prasme, man reikia daryti tarp savo tekstų pauzes, tam, kad jį galėtų pažvelgti. Ir man tada atrakino labai svarbų dalyką, kad ko nebuvo, tai buvo labai gera pamoka, ko nebuvo tą spektaklį, nebuvo jėgų stengtis. O niekam neįdomu scenai žiūrėti sceną ir matyti besistengiantį žmogų. Tu stengis per repeticijas, ten gali stengtis, ką nori daryti. Aš, jeigu kadrilista groja pianistas, kur yra beprotiškai greičiai, aš noriu matyti, kaip jisai, o ne kankinasi, nu aišku, ten yra žmonių, kurie kankinasi labai gražiai, ten yra tam tikrų klasikų, bet iš esmės aš noriu matyti scenai kūrinti, besidžiauginti ir kad ir sunkiausias kūrinys jisai turi grot lengvai, gražiai, kad ir sunkiausios temos. Tai tos mane išmokė vat šitas konkretus vienas pachmielas, kad pastanga scenai dažnai yra nereikalinga, kad tu turi skrist. O paskui, bet tai čia žinai, vieną pamoką davė, gal ir daugiau tų pamokų, aišku, daugiau, bet džiaugiuosi atsisveikinęs, nes nu, labai daug duoda reali blaivybė. O žinai, yra tasai, kad alkoholis ten iš kraujo pasišalina per savaitę. Taip. O iš smegenų, tai per 21-24 dienas priklausomai nuo medžiagų apykaitos. Tai realiai mūsų karta visa nepažįsta savęs blaivų. Visą laiką apsineisi. Tokių pertraukų, kaip 20 dienų niekas nedaro. Ir aš pirmą kartą pasidariau nuo 27 iki 28 metų. Žinai, kad nebūtų kaip Morrisonui, kaip Joplin, ten visiems tiem jautruoliam iš šitų pasidariau pertrauką. Ir paskui tą pertrauką man buvo labai geras savęs apgavimo mechanizmas, nes aš nu, ten užlinguoju, ten kažką jau kažkas pastebi, arba pats pastebi, kad gal biškį per daug geriu. Ir, bet ne, aš kontroliuoju, va, metus negėriau, pusantrų negėriau, nes man patiko ir aš ten prailginau tą savo challenge'ą iki dar pusmečio. Ir taigi, va, viskas kontroliuoju. O kad tai buvo prieš 10 metų, tai smegenis šitą ištrina ego. Wow. Ir tu save apipisinėjai pilną koją, ai, taigi čia buvo viskas kontroliuojama. Taip. Pasidarai savo gepą, va, dabar negersiu pusmetį, panegeri kokį mėnesį, pusantrą, du. Ir jau galiu, jau vėl viskas gerai, vėl vieną, ir vėl nuo kalno trumpam įsitirpsiu. Nu. Man labai yra įstrigę žodžiai vieno mano draugo gero. Mes buvom geriausi draugai nuo antros klasės. Ir kai buvom emigravę į Angliją, jisai vienu momentu pasiekė jau tokį lygį, kai atsikelė iš ryto, ten kokie keturi alaus, kasekas, gaidžia truputį ir taip jisai pradeda dieną. Jo toks rytas būdavo, ne? Ir jau viskas, jau visi jį ten buvo nusmirkę viską ir dabar jau žinau, kokie 4 metai visiškai jis nei rūko, nei geria, nieko knygą skaito, ten žmogus pasikeitęs yra kardinaliai. Ir aš atsimenu, mes kažkada, jis dabar būna pas mane atvažiuoja į svečius, jis grįžęs gyventi Lietuvą, jis atvažiuoja pas mane į svečius ir mes turim labai daug tokių ilgų pokalbių. Yeah. Ir lygiai taip pat buvo su ta blaivybė. Sako, aš daug kartų bandžiau mesti ir ten tuos pigius narkotikus, ir alkoholį, ir rūkimą. Sako, ir aš darydavau taip. Sako, aš vat savo pasakydavau, kad dabar mėnesį pabūnu švarus, ir vat buvęs mėnesį švarus, aš po mėnesio jau tada galėsiu pistelt, žinai. Ir sako, va čia buvo mano didžiausia klaida, kad tu jau, tu dar net nenumetęs šitų savo priklausomybių, ten kažkokių ten narkotikų ar alkoholio, tu jau planuoji, kad po mėnesių būsi apsipysęs, kad tu jau droši po mėnesių, supranti, tu dar net to nepabaigęs, tu jau planuoji, kad tu vėl tai darysi. Tai aš puikiai suprantu irgi, ką tu sakai. Jo, tai čia reikia atsimušti dugną, kiekvienam tas dugnas yra kitoks, bet man tai labai padėjo, aš nuėjau į anoniminius. Žiauriai fainai, visiems rekomenduoju, net jeigu nejauti, kad tai yra, kad tu turi rimtų problemų. Net jeigu galvoji, kad turi problemyti arba šiaip pasitikrinti, tada nieks tavęs neišvis. Ten pagrindinis dalykas yra anonimiškumas, aišku, tu irgi apie nieką negali pasakot, bet, nu, ta prasme, ten yra kitokios netgi, nu, tarkim, taisyklės, kad tu, jeigu mes einam į tą pačią grupę ir mes sustinkam gatvėje, tu eini ne vienas, tai net su kitu žmogumu arba keliais,
Aš negaliu pirmas sveikinti. Čia rimtai tokios ta prasme, yra taisyklės. Kad kitiems žmonėms nekiltų klausimas, iš kur tu jį pažįsti ar kažką tais. Kad nesupatogiai. Jo, bet jeigu tu esi dviesiai ir pirmas pasisveikini, aš tada, nu, tada galiu sveikintis. Ta prasme, iki tie, kad neatskleis. Nu, ta prasme, tas anonimiškumas yra pagrindinis. Toks, esat vienas ant vieną, ane, prasilinkinė gatvį. Blėt, kuris čia dabar pirmas pasisveikins? Aš ar jis? Aš ar jis? Nesulaukia, blėt. Ne, ne, dvies, jeigu tu vienas ant vieną, tai labas, labas. Ten labai, taip. Šiaip labai faina hebra, labai draugiška, labai... Aš ten lankausi, nu, aš net labai turiu laiko, žinai, ten 6 valandą, 3 kartus savaitę vyksta. Ir nu, man dažniausiai būna 6 valandą spektakliai. Arba ten, nu, darbai, nu, ir, žinai, Vilniuje aš einu, kažkaip neprisilkinau, gal ne, nu, tiesiog dar neišbandžiau kitų. Ir tu supranti, aš ateinu kartai 3 mėnesius, kad savo primint, dėl ko negeriu, kad užseivint, kur veda šitas kelias, tiesiog, į kur galiu nueiti, jeigu grįšiu. Bet hebrytė ten eina 3 kart per savaitę ir eina po 10 metų. Yra žmonių, kurie negeria 20 metų ir kasdien dirba tam, kad neužgertų. Kasdien kovoja su tuo. Tai čia yra liga, kurią pasigaut gali kiekvienas. Kaip ir depresuha. Mano kita tatuiruotė yra antisuicidinė. Kaip ir depresija. Niekas neapsaugotas ir tu tam pačiam rateliu sėdi su žmonėm, kuris vat, cituoju, Marius Jampolskis pas kitam podcast'e irgi pasisakė, tai sako, tu ten sutinki, sako, žmogus iš Bentley išlipęs verslininkas vienas, o kitas, sako, bomžas nuo konteinerio ir šitą lygą nesirenka. Ir žinai, pas mus yra ta alkoholio kultūra tokia, kur, žinai, ai, baruose daug to socializavimas įvyksta, žinai, fainas laikas ir gali užlinguoti visiškai nejausdamas studijų metų pilnai užtenka, kad įsigyti problemą bent jau, tai tikrai. Ir fainai, kad aš, nu, prieš pusantrų metų kaip laivas, tai per tą laiką ten vis pasilankant, tu įsivertini, kurioj tu stadijasi, nes pradžiai tu galvoji, kad, nu jo, irgi turi ligą ir dabar turėsi dirbti, bet paskui žiūri, aha, aš nekovoju. Man nėra tas, kad aplinkui geras žmonės, man triggeris. Man nėra šito ir man, ačiū Dievui, aš nespėjau, ten yra pagrindinis dalykas, kad tu kalbi viską tik per save. Tu nėra jokios diskusijos. Tu kalbi tik apie savo dalykus. Ir tu gali ten atėjęs atsėst ir klausyt, nieko nekalbėti. Tiesiog klausyt kitų žmonių istorijų. Ir tu supranti, o, ši čia man buvo. O, ši čia ir aš. O žmonės ten kalbėdami dažniausiai dekonstruoja, kur savo primelavė yra. Nu, kur savo knys aprotė. Bet dabar... Ir, o, ši čia ir aš taip savo melavau. Šito ačiū Dievui nepasiekiau. Ir tada supranti, aha, yra liga, yra problema, yra problemytė. Aš turėjau problemą. Ačiū Dievui, nedėjau iki ligos, bet labai, labai gerai, kad nepriejau, nes tada tu visą gyvenimą save identifikuoji tik per tą ligą. Nes tu jau neišgysi. Tu tik užlaudinta problema esi. Taip. Aš dabar noriu paklausti klausimą čia dėl žiūrovų, kurie realiai trins tai, ką tu pasakoji. Ne? Tu vat ką tik paminėjai, kad ten nėra būtina šnekėti. Tu gali nuėti ten ir klausytis. Nes mes matom per filmus, kad tave pasodina ratukė kažkokiam, ne? Ir duoda kiekvienam kažką tai pasisakyti. Ne? Jo. Čia mes taip esam pratę matyti per filmus. Ir, pavyzdžiui, aš tikrai pilnai tikiu, kad yra tikrai didelė žmonių dalis, kurie bijo viešai arba prieš kažkokią tai grupę žmonių kalbėti tą problemą. Tai tu sakai, kad galima ten nueiti ir tiesiog klausytis, nes kai kurie žmonės gali mokintis per klausimąsi. Jam nebūtinai reikia kalbėti. Jo, yra daug labai mitų sukurta apie tai, kad mane čia įtrauksi registrus kažkokius. Ten... Tu užrašai tik savo vardą, jeigu nori. Ir numerį, jeigu nori. Jeigu nori, gali likti, nieko nerašyti. Kai ateina, yra pradžia tam tikri ritualai. Nu, ten yra maldelės, ir Dievas teik man jėgų keisti tai, ką galiu pakeisti, ramybę susitaikyti su to, ko negaliu pakeisti, ir ten išminties tą skirtumą suprasti. Susikabinti, tai yra ritualai. Tai yra 12 žingsnių, 12 tradicijų. Ant lapų jie perina tie 2 lapukai ir tau reikia po vieną punktą perskaityti. Prieš perskaityti tau reikia pasakyti garsiai sveiki Mindaugas alkoholikas arba Mindaugas alkoholikas ir tada perskaityti. Tas įvardinimas sau
yra labai stiprus momentas. Pirmą kartą, kai tu pasiėmi tą lapą ir pasakai Mindaugas alkoholikas. Nes, nu, visi taip sako. Nu, ten susirinka žmonės, kurie turi tam tikrą levelį alkoholizmo. Ir tas alkoholizmas yra daug, kol tai tampa liga, tai yra labai daug žingsnių. Alkoholikas yra ir tas, kuris į savaitgalį vieną, nu, paima 3 dienas geria, 4 negeria, 3 geria, tai irgi alkoholikas. Čia jau, ta čia jau ir toks neblogas, o aš... Nu, tai, tai, žinai, tas tai nėra sunku pripažinti savo, tai nėra kažkokia stigma, bet kai tu garsiai tai pasakai, tu supranti, kad, o, nu, vat įvyksta kažkoks tai svičas galvoj. Bet iš esmės, nu, va, tiek tau gali tekti pasakyti, bet ir tai, jeigu tu nenori, tu gali skipinti, duoti kitam ir viskas. Ta prasme, tu gali ten nei žodžio nepasakyti ir tavęs nieks už liežuvę netems. Ir kitas dalykas, kai tu pakalbi, visi paploja. Ir prasideda ritualas nuo to, kas šiandien blaivas pirmą dieną, kas vakar geria, o šiandien ne. Ir būna žmogus, kuris sako, šiandien turėjau švęsti 14 metų kaip blaivas, bet šiandien yra 3 diena kaip blaivas. Visi jėėėė, paploja. Ta prasme, vaibas ten yra geras, ten žmonės tiesiog kalbasi apie tai, jie vieniem yra kažkokios problemos, ką turėjo ir turi savo istorijų. Ir tos istorijos dažnai būna netgi juokingos, kur žmogus save pričiumpa kažkada savo melavusi. Tai yra įdomu ir tu releitini su to viskas. Nėra jokių klausimų, jokių diskusijų. Paskutiniai žodžiai, bet pabaigi savo, ką norėjai pasakyti. Kaip jauties, kaip šiandien jauties, kaip kažką, bet ką. Tada ant galo pasakai, ačiū, kad blaivas, ačiū, kad su jum, visi paploja, viskas, ramu. Tai prasme, nėra jokios prievartos, jokio, nu, kažko. Vien only good vibes, kaip sako. Good vibes only. Jo. Ir labai inspiruoja tavo šitas pasipasakojimas. Tai prasme, aš tikrai vien tam, kad atpažint, kurioj stadijoje esi pats. Nu, ar tu turi problemėlę, ar tu gal iš vis sveikas geri, kas esi vat, geri tiek, kiek nori ir tiek, kiek... Nes manau, kad problema atsiranda tada, kai tu geri daugiau negu pats norėtum. Ir kai geri ne tam, kad būtų smagu, kad pasocializuoti ir pasiekti kažkokią va, šventinę būseną, o geri tam, kad būtų normaliai. Kad ištvert šiandien, kad neskaudėtų. Tada jau yra bėda. Taip. Nes iš linksmumo gerti tai nėra problemos. Ir tiesą sakant, tie vakarėliai, kur iš linksmumo geri, tu ir neprikali kaip velnės. Ne. Prikali tie, kad, o, ten 5 alaus išgeria, jau ką šit, ne, buvau linksmas, paliotinas, dainuoja viską. O blogiausia būna, kai geriai iš liūdėsio. Kai liūdna, tada, o, išgersi bus geriau, negerėja. Nu, ir tada bandai pramuštą, nepriemi tos emocijos, bandai ją užgniaužti kažkur sukišti stalčių, po kilimu pašluoti, spintą uždaryti. Ir neseina, o paskui, kai jau prikali kaip velnės ir išlenda visi tas tavo skausmas, demonai visokie, prišnikai, ko nenorėjai, nu, vienas bėdas. Aš manau, mes visi buvom kažkada šitoj. Ir, nu taip, ir aš labai tikiuosi, kad žmonės tikrai paklausys ir įsigilins į viską tai, ką tu čia ką tik mums papasakai, nes čia tikrai buvo stipru, labai stipru. Ir aš tikrai atpažinau ir save kai kuriuose vietose, ypač su problemom, kada tikrai aš tikrai irgi dabar klausantis tavęs, tikrai galiu atskirti, kai būdavo dėl liksmybių ten patūsini, būdavo tikrai dėl liūdėsio, užmuš dieną. Nu, tai taip, aš suprantu. Dar yra tas, kad jeigu dėl to pradedi uždarinėti šitus, taip kaip anesteziją naudoji, kad du toj momentu neskaudėtų, tai tuo momentu veikia, ten, pavyzdžiui, skirybos kažkokios, bet išsiskyriai tą dieną prikaliai tau palengvėjo, ne taip skauda tą širdį. Bet jeigu tu gydėjai long runę šitą, tai tu tiesiog nesprendi problemos. Apie ją kalbėjai, nedėjoji žmonėm, kurie tavęs net nepažįsta kartais bare. Tu problemas apie jų nesprendi, o apie jas bazarini tiesiog. Ir galvoji, kaip čia viskas blogai. Kažkaip įsiblavė ir tada žiūrėjau, o, tai čia nėra viskas. Nėra štai blogai. Ta prasme, nieko iš visų sudėtingo nėra. Aš irgi esu pastebėjęs tai, aš esu, ten ta prasme, kaip anksčiau pasidalindavau su kažko savo problemą, tu kai daliniesi tą problemą,
kad ir kokia nors nedidelė, bet visą laiką tu stengias taip tą problemą papasakot, kad jinai blėdi išauga. Ir tada tu pats jau patiki, tu netgi pats jau patiki, kad ta problema yra didžiulė. O kitas dar releitina ir sako, jo, kaip tau blogai. Jis da, ir dar grūžina ant viršus dirbo. Nematot, kad šit čia gal truputį savo meluojat? Bet ne, tu eini ne pas psichologą, o eini pas draugelį. Pas draugelį, kuris bus tavo pusėj. Taip. Kuris bus problemas pusėj, net ant problemas pusėj. Taip. Ir ką, ir dar norėčiau dar paskutinį tokį klausimuką. Čia irgi yra iš archyvų, toks truputį, papasakysiu trumpą istoriją apie save. Pamenu mokykloje, aš lankiau irgi dramos būrelį. Lankydavau dramos būrelį ir atsimenu, vienam vaidmeniui buvau uodas, ten, žinai, lakstau po sieną, zvimbiu, kitam vaidmeniui, kitoj toj pjesiai buvau spektaklį, buvau medis, tai atsistoja stovi tiesiog apviniotas paralonų kažkokį įrošį, žinai, lemba ir aš taip norėjau kažkokią, žinai, vaidmens pagrindinę. Ir gavau pagrindinį vaidmenį Brėmeno muzikantuose. What? Koks pagrindinis vaidmuo? Tu ten kanopai ir... Asilas. Ir ką? Ir aš galvojau, kaime jau bahūrai jau šito nesupras. Ir vat su tokia mintim aš mečiau dramos būrelį. Okay. Kas nėra labai sveika. Ir dabar, kodėl šitą papasakau? Irgi taip pat pacituosiu tavo žodžius. Vieni įkvėpė savo pavyzdžių, kiti palaikymų. Buvo ir tokių, kurie įkvėpė netikėjimų. Tai ar tu vis dar susiduri su netikėjimu? O, tai tikėjimas, matai, yra sudėtingas dalykas. Vieniem žmonėm reikia ir smagu tikėti. Čia daug yra tų kampų to tikėjimo, žinai, tikėjimų, kažkokia napusybė, mistika, magija, stebuklais. Vienas tikėjimas, o kitas tikėjimas, kai tu į žmogų tiki, pasitiki, palaikai ir kitas, kai tu duodi jam per galvą. Tai kai kurie netikėjimai tau iškelia challenge, nu kur tu... Tai aš žinau, iš kur tu čia atsitavai, iš Facebook posto turbūt tu vieno, kur jo, aš labai tuo žmonės, kurie tau kliudė, kurie nenori, kad tau sektųsi. Aš tiesą sakant, aš katalikas. Tai dekonstravau savo kažkada labai senai didįjį dievo įsakymą, mylėk savo artimą kaip save patį. Kad tas artimas, kuris yra tavo brolis, sesė arba bendražygis, tu jį myli by default, tau nereikia kažkokio papildomų įsakymų iš dievo, kad va, tau jį reikia mylėti. Nu, tu natūralu tai. O tas artimas, kuris yra šalia ir nori tau pikto, kuris nu, va, tau, jam kažkuo tu trigerni, jam savim ar kažkokiam savo savybėm. Va šitą sunkiau yra mylėti. Ir galvoju, aha, čia turėtų būti apie tai. Ir tai, kas atsitinka, yra pas mus, pavyzdžiui, nu, tau senos partneris. Tu su juo turi dirbti, tau jis vėžį varo, arba tu jam vėžį varai. Man tai mažai žmonių vėžį varo, aš kažkaip, ai, man ne... Nu, aš stengiu suprasti, kai mane trigerina kažkoks žmogaus elgesys, aš stengiu suprasti ne ką jis daro, o kodėl jis daro, ką jam skauda, arba kur jis... Arba kodėl tai tave trigerina. Arba kodėl mane trigerina, gal kažkas yra, ką grinai aš pats turiu. Ir dažniausiai atsakymas būna labai arti. Ir surandi, ir tada tau nebepikti ant to žmogaus, bet tu žinai, kad nu, vat, iš tos pusės jam čia skauda, tu gali čia... Jeigu tau reikia su to žmogu bendrauti, paglostyti ar kažką, ir stovė kitaip. Ir kas juokingiausia, kai tu žmogui, kuris šalia, yra, nu, yra buvę, aš turėjau nu, žmogų artimam rate, su kuriuo reikia daug dirbti scenai, ir manęs, nu, by default, nuo pat susitikimo pradžios nemėgsta. Nu, vat, nevaibina. Nesutampa biologai. O man su jie dirbti reikia, nu tai ką, nu aš nepradėsiu jie atgal kenkti kažkaip. Ir aš, nu, sugeri tuos kažkokius smūgius, o paskui apsisuki ir nekreipi dėmesio, reikia kažkokias paslaugos, padarai. Ir ilgainiui ta nuoširdi meilė priešui, tarsi priešui, jinai padaro labai keisti dalykai. Ta žmogų užtrigini, kaip, aš jam duodu pliuchą, o jisai apsisukęs man ne tik, kad nieko, bet jeigu man reikia ten kažkokios paslaugos, jis dar su be apsimestinio kažkokio šūdo paima ir padeda.
Ir tie žmonės tada pradeda tave matyti iš kitos pusės ir dažniausiai būdavo ir klasėje, mokykloje ateini į naują kažkokį kolektyvą ir yra žmogus, su kuriuo tu susimuši, berniukai. O, klasika. Ir paskui su juo tampi geriausiais draugais. Nes pirmas įspūdis yra tavo, kad tas žmogus yra blogas ir kreivė, kai tu jį vis labiau pažįsti, lenda gerosios savybės. Ir tavo kreivė santykio su juo yra aukštyn. O jeigu tu būna kartais, kad labai geri draugai iš karto, ir paskui pradedi pažinti blogas kažkokias savybės, nusivylimai kažkokie ir eina žemyn ir paskui nebebendrauja su tuo žmogumu. Labai pažįstamas jausmas ir labai... Tai va, tai tas... O, blamba, kur čia mes netikėjimą? Nu, tai toli, ratais, kvadratais eina šitą temą. Tai tie žmonės, kurie tavim iš pradžių netiki, paskui nu, nereikia nurašyti to žmogaus, nes kažkada jis gali būti tavo labai artimas draugas arba bendražygis. Tai su tuo netikėjimu, žinai, ir plus tai challenge'ina. Nu, tau kelia iššūkius, kažką noris vis tiek gyvenime, nori, nenori. Ta netikėjimas noris. Stengias gyventi taip, kad nustotum kažkaip save įrodinėti arba kažką įrodyti. Bet, nu, vis tiek noris kažkam kažką, nu, žmogus ir turi tą varikliuką, kad norisi kažkam savo arba kitiem kažką biškį įrodyti. Aš kuo mažiau to laimingesnis jauties, kuo mažiau to jausmo, kas savęs įrodinėjimo. Bet tam tikrų gyvenimo etapų, ypač jaunam amžiui, tasai netikėjimas irgi yra geras toks postumis į priekį. Taip, aš manau, kad netikėjimas yra labai labai stiprus dalykas, kuris stumia tave į priekį, ypač jeigu esi psichologiškai truputį stipresnis žmogus. Tai su to esu susidūręs ir tikrai suprantu, ką tai reiškia. Ir viskas, ir šiais žodžiais užbaigiam bitutę. Tu juokauji, tai taip greitai aš net nepajutau. Taip, užbaigėm, galėsim pasižiūrėti, kaip viskas atrodo. Negaliu patikėti. To aš nusivalau truputuką. Gerai. Va, taip va, ačiū tau už pasitikėjimą, už pokalbį. Žiauri faina buvo, žiauri geras pokalbis. Žiauri faina. Neįprašau pasižiūrėti.